kodėl dabar net nesakyti? Niekur nesakysiu. Geras, kaip smagu, nu. O mes šiandien prašau, va, kaip gerai matai. O žiūriu šitą, netikiu. Prašau. O kur čia dabar? Pasidžiaugiate. O prasau. Nieko nebūtų. Ne, man dar reikia kurioje. Nu, nereikia nesitikti. Nu, nereikia nesitikti. Nu, Tai sakyti, duokėjom į kartą. Pana draugas Klačiuskis, pažįstu. Sakė, nėra tokios lygos Anglijos. Nėra. Raumenuką oras keičiasi, na, vaisu turiu, oras nesikeičia. Man tai koja čia. Nesvarbu, man tai koja. Vienos ponas, vyno gali iškart pasiimti, kad reikia laukti. Jis neatnešama, tai vyrai atneš, tu baš atnešama. Tai gerai, kad išteka, kad ir aš va atnešiu. Vyno, nesipalto raudo, ne, vandenų pasiimti. Vandenų Nes mes per 5 minutės tikrai nusirisim. Nežinau, tarpėjau, nuimus kalbų iš dalies, bet laikinai. Man šiandien šventės dienas į Thank you.
не работает. У меня с ноль мокет, если еще ноль. Уж не дал начало. Дима, я говорю, ты не работаешь. Так, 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 Kad muziejus, žinai, dabar 10 žmonių, mes 3 porušių. Kaip ar jas dar dar kaip pridėti? Ne, pabūtų. Tik atinėšė traukus, kad paprašė pasakyti. Nes sakau, visiškai žemo. Belvedero muziejų valgų loko. Apžiūrėjom su pasėdėjimais, su pagulėjimais. Oi, grįžom atgal, vėl tu vienu žodžiu, vėsų gerai, laukia 35 muziejų, 25. Tai galima gerinti, aš žinai geriau žinai. Pati perinkšti. Nu, kol dar žmonių nėra, gali pažiūrėti. Jeigu žmonių nėra, gali pakolti. Jo, 2,5 tūkstančių. Visi su kaukės. Nu, gerai. Klausom. Jau šitą raudoną pariūdų? Aš šiaip turiu tokią fleškę. Ten telpa apie 8 metas. Bet tai daug darbiškio, kurio aš vienas neįsiu. Bet aš kuriau vaikas, kad aš... Nes aš turiu dar 6 metų tuos būti. Nu, ką duok? Ne, vienas išėjo. Jie ten savo mėnesį, tu trys mamą. Problema yra su teisėmis, kad jis atėjo. Bet jeigu ten yra, tai ten važiuoja tas visas reikalas. Iš Sibiro? Paguldytas, tai nuvalomas, visai šiandien. Jis taip padarys nuotrauką. Aš tau nepavydžiu. Mes tau šypsiną dovanojam. Nes kaip išorinis pasaulis nebuvo turtingas, bet vidinis geras. Aš esu gražus ir labai mandrai. Не. Trečią kartą šiuose savo namuose pristatom fantastišką parodą, kurį turbūt taip visai logiškai seka po Gudaičio parodos, nes autorė, kurią mes turime šiandien pasakyti, yra viena mūsų mylimiausių autorių. Per daugelį metų mūsų pažįstė yra susiformavusi jau į ne tik į kūrybinius rytus, bet į tokius draugiškus, šeimininius rytus. Ir mes labai didžiuojamės, kad šiandien galime artėjant Marijos Švažienės jubiliejui atidaryti jos parodą ir atidaryti ją ne Vilniuje, o ne kažkur tai, o būtent Klaipėdoje. Galerijos, kurios kūryba čia turbūt yra visada pristatoma mūsų viršutinė.
galerijoje salė ir mes esam turėję vieną Marijos personalinę parodą. Bet va šiandien ta gražioji jubiliejinė, jinai iš tikrųjų labai papuošė mūsų sales ir aš tikiuosi, kad garsas apie ją tikrai nusklis labai toli, nes tikrai lankomumui šiuo metu galerija gali labai pasigirti, nes Klaipėda yra atgimusi kaip niekada turbūt žmonių skaičiumi per mūsų didįjį karantiną. Tai aš tikrai labai išdidžiai, labai džiaugsmingai pristatau mūsų naują parodą Marijos Mažylės tekstilę ir gobelenai, skirta autorės. Iš tikrųjų, apie pačią Mariją aš nekalbėsiu daug, tai šiandien aš vėl esu labai laiminga, kad turiu už save protingesnį žmogų, kuris mums nuostabiai pristatys dalios kūrybą. Ir aš turbūt, atsiprašau, Marijos kūrybą, ir aš net ilgai, net nekantinama jūsų, pakviesiu į mūsų sceną tribūną. Gerbiamą daktarę Galę Kartu. Saulius reikėjo žodžius. Ne, paskui mes Saulius sakome, ką čia pasakyti, mes taip turime. Labą dieną, labai malonu visus matyti ir girdėti ir kartu džiaugtis. Iš tikrųjų labai gražia paroda Marijos Švažienės, apie kurios kūrybą norėčiau pasakyti keletą žodžių, o gal veikiau net ne apie pačią kūrybą, kiek pabrėžti jos svarbą arba reikšmę, skleisti pagrindinius tuos dalykus, kodėl jinai be to, kad graži, yra dar ir kultūriškai reikšminga. Tai aš noriu pasakyti tokį dalyką, kad Marijos Švažienės gobelenai iškilo tuo laikotarpiu, kada Lietuva apskritai pajuto meno atsinaujinimo dunksnius tokius. Ir tie dunksniai buvo labai didingi. Dėl to, kad atsiplėšimas nuo realistinio, naratyvinio, socialistinio konteksto, jisai vyko interjero, visuomeninio interjero srityje, tai yra nesvyčių interjerai visi, tai yra tai, ką mes matom, reiškia, kame mes egzistuojam, kame būnam, visi matom ir teatro srityje. Taip pat prie interjero labai greitai prisišlyjo didelį iš dekoratyvinės dailės, patapusi monumentaliaje, prisišlėjo gobelenai, todėl, kad jie suaugo su ta, reiškia, su ta architektūrinė aplinka, tapo tokiais reprezentatyviom architektūrinės aplinkos etiketėm. Ir Marijos Švažienės darbai, tai yra dekoratyviniai, nu, jau galima sakyti, monumentalūs gobelenai, jie papuošė be galo daug respublikinės reikšmės interjerų, tokių kaip Santaros klinikos, reiškia, Antakalnio universitetinė ligoninė, Visagino, Utenos, nu, daugybė interjerų, kuriuos mes žinojom ir kuriais mes didžiavomės ir skyrėmės nuo visų kitų. Tai vat ne veltui 1980 metais Marija Švažienė buvo apdovanota valstybinė premija. Atrodo, mes lyg tai tas premijas, kurios buvo valstybinės LTSR laikais, lyg tai bandom kaip nutylėti, bet iš tikrųjų tai visų pirma premijos reikšmė yra lygi, galima dėti lygybės ženklas su nacionalinė meno ir kultūros premija. Antras dalykas, jinai iš tikrųjų yra duota už tą didelį atsinaujinimo, gobeleno atsinaujinimo, dailiosios tekstilės atsinaujinimo nuopelnus, kuriuos formavo, aišku, žinoma, ne viena Marija Švažienė, bet draugė ir Balčikonis, Jasudytė, nu čia galima daug vardinti tų žmonių, kurie prisidėjo prie to unikalaus tekstilės sutvirtinimo kelio. Ar jos raidos trajektorijos paaišymo, bet vis dėlto Marija Švažienė yra unikali. Unikali dar ir todėl, kad jinai yra, jeigu žiūrėtume istoriškai, pirmoji, kuri perėjo į erdvinį gobeleną. Tai yra 80-metį jinai iš vis Lietuvoj pirmoji padarė erdvinį gobeleną, vadinosi jisai plaštakės, tai yra prie centrinės plokštumos buvo pritvirtintos kompoziciškai tokios atsajos, visiškai dvi dalys, kurios leido išeiti gobelenui iš plokščios dvimatės kalbos. Ir vat šita trauka į erdves, jinai iš tikrųjų niekur nedingo Marijos Švažienės kūryboje. Jinai pakeitė tą nacionalinę folklorinę gamtos tematiką ir atėjo iki kosminių motyvų, iš tikrųjų erdvių motyvų. Galbūt aš pati taip galvoju, kad labai dažnai dailininkai, kūrėjai brandžiam savo gyvenimo tarpsnyje ir brandžiam kūrybos tarpsnyje dažnai eina į tokius didelius apibendrinimus. Mes apskritai gyvenime gyvendami jau galim daryti tam tikrus apibendrinimus. Pavyzdžiui, pasakyti, kad nu, nieko gyvenime neišmokau arba nu, tokius didelės kažkokias reiškia filosofinės mintis.
Tai vat, manau, kad šitie kosminiai kamoliai, kurie yra Marijos Švažienės gobelenuose, jie yra tam tikras apibendrinimas. Bet apibendrinimai juk iš tikrųjų tai ne tokie įdomus būna. O vis dėlto Marijos Švažienės kūriniai iš tikrųjų yra labai paveikus ir labai įdomus. Manau, kad paveikumas, tas emocinis paveikumas yra dėl keletos aspektų. Aš kaip menotyrininkė manau, visų pirma, mes nebematom to didžiojo gobeleno. Dėl to, kad dešimtmetyje nuo šimtmečio, arba šimtmečių sankirtoj, jisai faktiškai išnyko. Ir dekoratyvinė tekstilė pasirodė, kad jinai yra ne tik tai gobelenas, bet ten siuvinėjimai, skirtiniai, veltiniai, visokiai ir taip toliau. Šitos monumentalios dekoratyvinės dailės srities, kaip gobeleno, klasikinio gobeleno, reikalaujančio be galo daug nu, profesinių tokių pastangų, mes jau nebematome. Dėl to pamatyti jį dabar vėl, va, taip žmogus daro, tai jau yra šistas, tai yra jau tam tikras naujovės aspektas. Antras dalykas, kuris, man atrodo, yra labai unikalus Švažienės kūryboje, yra nepaprastai gražus santykis su spalva. Tai irgi negaliu be autorės teikti, bet manau, kad iš tikrųjų dažnai tai pasitaiko, kad yra šeiminiai tandemai. Tai yra vis tiek Jono Švažo kūryba, tai yra spalvos, reiškia, nu jau, aš nežinau, virtuozas turbūt, ir tos spalvos, yra, nors kiek tai čia jau yra nu, aukščiausio meistriškumo dalykas, dėl to, kad juos reikia suvaldyti. Tai vat, spalva juk iš tikrųjų yra dalykas, kuriam negalima būti abejingu, dėl to, kad grubiai tariant, tai kas tai yra? Tai yra elektromagnetinės bangos, kurios mus veikia fiziškai. Tai kaip mes galim į ją nereaguoti? Tai suvaldyti vat šitokius spalvinius santykius, tai manau, kad suvaldymas šitus spalvinius santykių Marijos Švažienės kūryba daro ypatingą, dėl to, kad jeigu pasižiūrėtume į tą kontekstą, kuriame jinai kartu buvo su kitais autoriais, jinai vis dėlto yra labai didelė koloristė, galėtume pasakyti. Sakiau, kad gamtiniai motyvai iš tikrųjų vat, pasikeitė amžiaus sandūroje į tuos kosminius motyvus, tam tikrą gyvenimo patirties apibendrinimą savotišką. Kur, sakiau, galėtų būti neįdomus, bet spalva juos taip sutvarko, kad jie atrodo nebeplokšti, jie atrodo skriejantys, gyvybingi, vitališki, va būtent spalvos dėka. O kadangi šitiek daug buvo jos santykio su gamta, su tais folkloriniais, nu, ir folkloriniais motyvais, bet su lietuviška gamta, tai ta lietuviška gamta niekur nepasitraukė. Marija Švažienė geri 30-mečiai tapo tokius paveikslus, kurių galbūt negalima būtų pavadinti tiesiogiai grynuoju peizažu arba grynuoju kokiu nors natiurmortu, kad ten va, būtų gėlės. Ne, jie yra supinti su vaizduotės motyvais ir pati Švažienė juos vadina nuotaikų paveikslais. Tai ten persikėlė gamta, kuri turi va, tuos subtilius, reiškia, gamtos nuotaikų emocijos niuansus. Ir šitoje parodoje mes matome promaišį gobelenus, va, tuos didžiosius gobelenus, kurių jau niekur kitur turbūt nėra šanso pamatyti, su šitais nuotaikų paveikslais, kurie atspindi visą tai, ką daro garbinga jubiliatė, būdama iš tikrųjų turėdama šitokių kūrybinių metų bagažą, iki šiol nedaranti šitokius darbus. Tai tiek aš norėjau pasakyti apie Marijos Švažienės kūrybos svarbą. Na, pati labai džiaugiuosi galėdama matyti šitą parodą. Labai džiaugiuosi, kad Saulius Marijos Švažienės sūnus mane pasikvietė tam, kad aš čia tarčiau žodį ir tada jam jį ir perduodu. Dėkoju labai už dėmesį. Taip labai ieškojau rutulio, suradau, dėl to, kad būtų toks prisiminimas šioks toks ir kad parvažiuotų iki Vilniaus, tai gal kažkiek iškėtis. Aš labai labai jums dėkuoju, manau, kad visi norės dar kartą įeiti į salę ir pasižiūrėti po jūsų nuostabaus pristatymo dar kartą parodą, jau apie Mariją truputėlį galbūt taip akivaizdžiau galvodami ir suprastami. Ačiū jums labai, aš tikiuosi, kad mes matysime vis dažniau ir dažniau ir tas atstumas jums pasidarys labai trumpas ir netoks sudėtingas. Ačiū, apsikabinu. Ačiū labai, labai ačiū. Dėkui.
tiesų aš irgi noriu pasakyti, kad tame fakte, kad mes turime Marijos parodą čia, labai didžiulį vaidmenį vaidina jos sūnus Saulius. Mes tikrai jam labai labai dėkingi už tą galimybę, nes jis yra tas, vadinkime, kuratorius mamos, kuris visada atlieka tą didįjį darbą. Ir aišku, labai labai gaila, kad Marija na, tiesiog negalėjo atvažiuoti, bet aš tikrai manau, kad yra visiškai suprantama. Mes tai tikrai siunčiam jai didžiausius linkėjimus iš čia. Ir aš labai norėčiau perduoti vis dėlto artėjančių jubiliejaus proga tokį irgi truputį panašų rutulį mamai su didžiausiais linkėjimais, kad va, norės tokios ilgalaikės gėlės, kaip jos ilgalaikė nuo savi kūryba. Nu, tik mažiausiai, čia mažiausiai, kad iki sakančios. Ačiū labai Saulė. Nu tai dabar tas žalėtas trumpas. Ačiū. Noriu padėkoti jums visiems susirinkusiems. Deja, dėl šito kitajoziško viruso mama jau tokio rizikos labai didelės grupės negalėjo čia būti, atvažiuoti nekartingi po savaitės. Bet tai laimingas esu ir manau įlaiminga, kad esu, kaip mes vadinam mūsų galerijoje. Iš tiesų taip. Nes siūlė mamai ir Vilniui surengti personalinę parodą dūrininkų sąjungą ir jau sprogą, kad jį griežtai pasirinko kažkite karočius mūsų galerijoje. Man atrodo tikrai labai jaukų, gražių. Toliau šiandien tikrai tokie rutuliai. Man atrodo, nepasakytumėt, kad tai yra tekstilė. Iš toliau žiūrint, ar tai tapyba, ar tai stiklas, jie žėri labai taip atrodo, kaip veržiasi į laisvę, į tokią tikrumą. Ir būtent to mama ir siekia savo kūrybą. Na, tikiuosi, kad šioje puikioje aplinkoje galerijoje bus ir jos, ir tėvo parodų ir toliau. Ačiū. Mes irgi labai labai tikime Sauliau ir labai labai dėkojam jums, nes jūsų to indėlio čia irgi tikrai yra labai daug, to vadybinio, to draugiško ir to gražaus santykio. Labai labai ačiū ir nuo mūsų. Nuo širdžiausių mamai, širdžiausių linkėjimų ir jeigu mes tikrai po savaitės pasimatysim, tai, va, tai kas labai norės iš toli pabatyti autorę, galėsit irgi planuoti laiką, aš kaip nors pašnipždėsiu kažką, jeigu kažką. Tai ačiū Sauliau labai. Tikrai, na, aš dar kartą noriu priminti, kad čia yra katalogėliai. Tikrai ačiū, ačiū ir dalį, ačiū. Noriu dar priminti, kad čia palangės yra tokie ploni bukletukai, kuriuos jūs visi galite savo pasidovanoti. Jeigu kažkam yra įdomu, jūs galite prašyti ir gerbiamos dalios kokio autografo, kaip pristačius puikią parodą kažką, ar pasauliaus. Žodžiu, tai yra tikrai jums tokia vat, puiki dovana, kokybiškas gražus lankstukas apie autorės kūrybą. Na, ir aš manau, kad dabar su vyno taure mes galime taip laukia saugiais atstumais pasibendrauti ilgai, ramiai. O viduje, jau sakau, būtų gerai, kad kas nori dar kartą peržvelgti parodą, tikrai, na, padarykite tai saugiai nesigūriuodami. Jeigu jūsų daugiau užsidėkit kaukę, o laukia mes jūs kviečiam ilgam gražiam pasibuvimui su mumis, kol dar va, turime ir mūsų mėlus viešnius ir ilgiau, taip kad kaip visada, paroda atidaryta, aš kviečiu jūs ilgam gražiam saugiam vakarui mūsų įprastam laikę. Ačiū labai. Muzikos neleisim, nes ten groja kažkas, tai fonuoja.
asmenį, kad ta sena technika, jinai kai audžia, mato 30 cm tik tai. Jo. Ne, 30 cm, ir tas 30 cm, va, kiekvieną centimetrą dadada, kiek atspalvių yra skirtingų, turi parinkti. Ir paskui kažkokių stebuklų, aš pas nežinau, kaip gaunasi tie apskritimai gan teisiklingai, ypatingai va tos figūros, sakė, pats sunkiausias jūs geografinis esu darbas, nes ten pusapskritimai visokios figūros, jos nėra labai teisiklingos, bet kaip nematot nieko, nei kas viršų, nei apačioj, tai ir gal, tai labai smagu. Taip, taip, spalvinės eskizas yra, jisai už tas staklės yra už jų, bet čia nejaukiu, nes kaip menikai tada visi daro tekstilininkais tos tekstilinės staklės, nes pirščiukais ir labai 30 po 30 stiltumai, kyla. Ir jeigu be pertraukos dirba, taip, nu kiek ten žmogiškai, kiek reikia užtrukti? Nu šitas paskutinis darbas, jinai kas žiemą ar rudenį pavieną padaro, tai lapkritį kažkur pradėjo, baigė iki kovo. Kiek greitai pavyzdžiui, nu toks darbas taisyje? 4 mėnesiai. 4 mėnesiai. Nu, anastazų, kur labai sudėtingas buvo, tai ten pusę metų didžiausia. Bet tai nedirba šis karo dieną? Ar jinai neusijama to, ar jau būna patvarėti? Reikia dažniausiai dalį nusipirkėjau, bet tų atspalių taigi nėra parduotuvės, kur nors firma, tai reikia tiek atspalių. Tai kaip išgauti tos atspalius? Maišo dažus. Tai jau paskutinė galimybė ta technika tokia, pamatyti ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Tikrai? Taip. O Vakvijoje? Ten jau irgi skaitmeninės staklės. Ta karta jau Balčikonio namos vaikų išėjo, o jauni ten tie tekstininkai, jie kompiuteriai surenka ir paleidžia 3D formatas per pusę valandą per. Padaro darbą. Bet tai irgi yra tekstilė, ne? Nu, staklės yra, siūlai yra, bet, na, sakykime, kaip fabrikuose daro kilimus. Interviūrimus tai tas pats. Vėlinė tekstilė. Rankų darbo, ne darbo. O kaip mama atvertina tokius darbus? Nu, teigiamai vertina, bet pasižiūrėkit, tas rutulys atrodo, sakykim, vasaras, nu, jis kaip gyvas, atrodo išgauktas iš čia žiūrint, kaip jis yra, nu, tai va, su tom statinėm, su taip. Ir dvies nepagauti? Ne, neįmanoma. Tai čia reikia vis tiek dažo, siūlo kažkokio, ar ne? O mokinių turi, mama? Vidurinės kartos turėjo, bet irgi dabar tos mokinės daugiau tenais jau išėjo iš tekstilės į kitas meno šakas. Ir...
Nes, na, ir saugu, ir reikia labai kažkokią matėjimą. Aš sakau, nu, esu sunus, matau, kad jinai dažnai prieinu ir pasižiūrė, kaip ten dirba, bet kaip ta, tokį dar apskritimą padaryti, nematant visumos, nu, aš nežinau. Ačiū. Thank you.